Ar marketinginis triukas, žinai, ar čia tikrai mes galim per vieną minutę nuo užsakymo gauti maistą? Ta pati kanapė prieš 4-5 metus, kai aš tik pradėjau, tai tik kriminalinį kroniką galima buvo Google rasti. Martynas Šaikus, profesionalus spameris. Bent jau kažkada tave tai buvo galima pavadinti, ne? Taip. Kaip jūs paaiškinat, čia kokio lygio profesorius pusę valandą sviluoja? Kiek kainuoja įsirengti šitą laboratoriją? Šitą kainavo apie 70 tūkstančių. Noriu tą revoliuciją padaryti su elanšais pasaulyje. O jūs nebijot va šiandien apie verslumą, ne? Čia šnekėsi. Išmoks verslumą ir išeis iš jūsų. Valio, nuostabu, kuo daugiau verslų žmonių sąmoningų Lietuvoje. Forum One buvo tikrai vienas iš garsiausių verslo konferencinių renginių Lietuvoje, ar ne? Draugai sako, Aureliau, kas tau nutiko? Visi bėga iš Lietuvos, o tu dabar važiuoji į Lietuvą. Sako, gal biškutį perkaito tavo smegeninė ar kažkas. Kiek, sako, tu reikia kanapį čia surūkyti? Sako, 20 hektarų surūkysi, gal ką ir pajausi? Taip grubiai kalbant, apie 100 tūkstančių eurų. Apie 100 tūkstančių eurų, ne už tokią vietą. Koks biudžetas buvo renginio bendras? Irgi, žinok, apie milijoną dolerių kažkas. Ar tu buvai tas žmogus, kuris pardavė Numavičiaus namą? Taip. Koks turi būti beprotis, kad užsimti tokių klausimų, arba kaip turi degti tą idėją? Pats turbūt svarbiausias įrašas mano CV tai yra 27-28 metų krizė. Bet tai pasuktinė, man vis tiek atnežau kokią, ne?